vis dar turite galimybę įsigyti augalus kastus iš grunto. Jūs gausite štai tokį gražuolį, čia prieš jūs yra 3 metų trešnė, bet prieš siunčiant, ką mes padarom, mes žinokit nugenim. Ir kokį augalą jūs gausit, aš jums tuoj parodysiu. Žieminė obelaitė Jono Prince džiugins jūs visada nuostabiais, skaniais, raudonais. Na kaip iš tos pasakos, snieguolė, kur žinot, tokie raudoni traškus obuliai. Išsilaikė puikiai iki balandžio mėnesio. Prieš jūs, štai va toks gražuolis yra visų mėgstamas gluosniukas Hakura Nishiki. Įsigyja jį, na, dėja, jūs tokio negausite grožio, aš padarysiu reikalingą darbą, kurį dažniausiai jūs nenorite daryti. Kad jis būtų gražus ir kompaktiškas, va toks, koks turėtų būti, tai jį reikia iš tikrųjų labai dažnai genėti. Tai iš tokio augaliuko susiformuoja labai gražus kepuriukas. Tada. Noriu jūs patikinti, kad iš tikrųjų augalai tikrai atauks ir va tas kirpimas jiems tikrai nepakenkia, o tik tai padeda. Jiems kuo lengviau prigyti, nes šaknų sistema yra iš tikrųjų, na, gera, bet vis vien ribota tam, kad išmaitinti visą augalą ir naujai prigyti, tai mes turime patrumpinti viršūnę. Ką galiu apraminti jūs, kad jums dar teks tikrai kaip minimum 2 kartus per šį sezoną trumpinti tam, kad jis atrodytų kompaktiškai ir gražiai. Nuostabus nektarinas Harko. Tikrai džiugins jūs labai sultingais vaisiais. Prieš siunčiant augalus mes visada nugenim. Ir kodėl tai darom? Dėl to, kad būtų jam daug lengviau prigyti ir jis galėtų jau sekančiais metais džiuginti jūs vaisiais. Žiedinius pumpuriukus, jeigu šiemet augalas jūsų nuspręs vis dėlto žiedėti, reikėtų būtinai nuskabyti. Štai. Prieš jūs hibridas dapildanti. Prieš siunčiant mes lygiai taip pat jį pagenėsime, kaip ir visus kitus jūsų užsakomus augaliukus. Dažniausiai užduodamas klausimas, iki kur sodinti. Sodinti reikėtų, štai čia yra skiepas, tai va taip lygiai su skiepuku, jo neužkasant. Pasodinę augalus nepamirškite laiku juos palaistyti, prižiūrėti taip, kaip nurodyta mūsų instrukcijose. Matysite ar dvejosite dėl tam tikrų dalykų, būtinai susisiekite su mumis, mes padėsime jums nuotoliniu būdu išspręsti problemą, o vis dėlto, jeigu nepasiseks ir atsitiks taip, kad jūsų augalas neprigis, mes garantuojame jums, kad jį pakeisime kitu nauju augalu.